kaip jie įsivaizduoja tolesnį savo gyvenimo kelią. Nes jūs mokot ir apskritai šitą mokyklą moko pagal Ukrainos patvirtintą programą, kuri, kiek aš suvokiu, tai yra ir čia Lietuvoje tarpinė stotelė, nes pabaigus šią mokyklą arba reikia grįžti į Ukrainą ir tęsti mokslus kažkokią aukštoją mokyklą, nors galima ir Lietuvoje, arba vykti į užsienį. Kaip jie įsivaizduoja savo tolesnį gyvenimo kelią? Jums direktorė, ponia Olena, papasakos ir pasakys skaičius, kiek pasiliko mūsų 11-okų čia studijuoja Lietuvos universitetuose. Yra anglų kalbos grupės. Jie anglų puikiausiai moka. Jiem nereikia važiuoti niekur studijuoti į užsienį. Ir jūs gausite tuos skaičius, kiek 11-okų studijuoja Vilniaus universitetuose, Kauno ir Klaipėdos netgi. Ir jie, tarkim, kai vyksta tokie pokalbiai, aš jų klausiu, ar jūs tėvai, nes tėvai sprendžia, ar planuoja grįžti atgal, kai baigsis karas. Ir jie labai nuoširdžiai sako, mano tėvai ne, mano tėvai sakė negrįž. Jie čia jau tam nuolatiniam gyvenimui laiko egzaminus, beje, aš mokau jau 3 metus grupės mokytojų. Jie ateina į mano pamokas lietuvių kalbos, 3 pamokos per savaitę ir jie mokosi lietuvių kalbos ir eina laikyti egzaminą. Ukrainiečiai mokytojai, kurie dirba čia, o mūsų yra labai daug. Ir kiekvienais metais vis aš turiu iki 12-14 susirenka norinčių išmokti lietuvių kalbą. Ne tik vaikai, bet ir mokytojai nori mokėti. Ir direktorė tai draudžia, yra net tokį raštą, įsakymą išleidusi, kad mūsų mokykloje yra kalbama ukrainietiškai, lietuviškai, angliškai, prancūziškai, tik ne rusiškai. Tai aš matyt šitą direktorius įsakymą šiandien pažeisiu kalbėdama su ją, kadangi aš ukrainietiškai truputį suprantu, bet nemoku. Tikėtina, ji lietuviškai irgi nelabai galės kalbėti su manim, kadangi lietuvių kalbos, manau, taip stipriai nemoka. Tai mes padarysime šio įstatymo išimtį, nes iš tikrųjų teks su ją kalbėtis. Labai gerai. Jinai yra tą parašiusi, yra mokytojų grupė tokia, Včitelį muš. Ir toji grupė jinai yra parašiusi visiems mokytojams tokį, kaip, čia nėra tas įsakymas numeris toks ir toks, čia nėra formalus dalykas. Bet kadangi vis dėlto mes girdim bent jau pradžioje, kad ir vaikai tarpusavy rusiškai kalbėdavo. Ir mokytojai su jais kartais rusiškai kalbėdavo. Tai direktorė labai griežtai pasakė. Aš irgi pastebėjau. Taip. Yra praktikai. Yra. Ir direktorė labai mūsų yra, kai kuriais klausimais, principinga, griežta ir taip. Jinai parašė pabaigoje. Jeigu kas nors nori rusiškai kalbėti, Vilniuje daug rusiškų mokyklų, prašom ten eiti ir dirbti. O sakykit, dabar jūs bendraujat, sakykime, su ukrainiečių bendruomenė. Turiu galvoje mokytojais, vaikais ir tėvais. Taip. Lietuvoje kartais ir matyti visoje Europoje sprendžiama dažnai imigrantų problemos tose šalyse, kurias jas atvyksta. Kaip jūsų lietuvių nuomonė susidarė apie tą ukrainiečių bėgusių nuo karo ir atsidūrusių Lietuvoje bruožą? Ar tai yra ta tauta, tie žmonės, su kuriais mes visuomet galėtume mielai bendrauti, atsiminant, kad mūsų valstybės kažkada buvo vienam junginyje? Taip. Kaip jūs galėtumėt įvertinti jų kaip žmonių grupės santykį su lietuviais, su kitais žmonėmis, kurie čia gyvena mūsų žemėje? Gal Angelė? Taip, mes vis dėlto, jūs paminėjot mūsų bendrą istoriją. Tai aš pirmiausia, tos mokinius supažindinu su Valionytės knyga Didžioji Lietuva. Yra vienas tomas paskirtas yra Ukrainai. Aš parodžiau visas tas vietovės toj knygoj, kurios yra brangios
ir mums lietuviams, ir jiems. Kada buvo švenčiamos 700-osios metinės, parodžiau tą Vilnių, į Rotušę, mes ir Užgavėnės kartu ten šventėm. Ir į tuos muziejus dabar Vilniuje yra paroda. Kijevo Rusia pradžia. Jau mes 26 dieną su 10 C klase užsakę ekskursiją tenais. Tai vasario. Vasario. Ir jiems patinka ir Lietuva, ir Vilnius. Aš kada tie mokiniai iš karto čia atsidūrė, kad nepražūtų jų įspūdžiai, aš rinkau jų atsiminimus. Ir aš tiesiog visus jų atsiminimus parašiau Tarptautinė Ukrainos mokykla Vilniuje karo vaikų priebėga. Ir jie savo atsiminimus, labai skausmingi tie atsiminimai. Bet, suprantat, gal jie iš karto ir pamilo. Ir va vienas mokinys rašo, taip mano nuomonė, kad Lietuva viena magiškiausių šalių. Viešnagės Vilniuje metu mano gyvenimas labai pasikeitė. Atradau daug naujų dalykų savo ir noriu čia likti amžinai. Aš mokausi Tarptautinėje Ukrainos mokykloje. Tai geriausia mokykla šiame žavingame mieste. Protingi mokytojai ir vaikai šioje mokykloje. Aš pasakyčiau, kad gal viskas dar labai priklauso ir nuo direktorės. Taip, direktorė yra tai tikrai charizmatiška ir visapusiška asmenybė. Puikiai moka tą prancūzų kalbą, suteikia jai elegancijos ir skirtingumo. Jūs kaip buvom tam priėmime, ji ir dainuoja, ir skambina pianinu. Ji direktorė yra mūsų, yra atrama. Šaunus ir mokytojai, administracija, taip, kolegos. Labai. Ir man atrodo, kad ir visi mus pažįstantis geranoriškai į mus žiūri. Ir mūsų tikrai tikslas išmokyti tą lietuvių kalbą, tradicijas, papročius, kad pamiltų Lietuvą. Mielos ponios, ačiū labai, kad jūs žavingai papasakojat apie jūsų darbą, nes ne kiekvienas iš mūsų kartais mes į tą darbą einam kaip į šventę. Aš matau, kad taip, jums tai yra šventė. Taip. Todėl ir palinkėčiau, kad jūsų šiluma persiduotų jūsų ukrainiečiams, kurie taip, tapo, aš matau, ir jūsų draugais. Taip. Sveikatos ir sėkmės jums kasdien. Ačiū. Ačiū. Jūs irgi. Dėkui. Labai buvo malonu su jumis bendrauti. Su direktorė, tai būtinai pasakykite, kad